Jau, aloha, sakau, su jumis sveikinusi šeimis, mes šiandieną esame Roblox'e. Tai, kai mes čia esame kitame game'e, tai aš kažkada per stream buvau prisižadėjęs kažkam, kad padarysiu Roblox'o stream'o. Taip aš to stream'o ir nepadariau, taigi dabar pristatau jums video Roblox'o. Tai, jau, čia yra šiekis tokis minigame'as, kur mes turim šaudyti į visus šitus zombius padarus. Zombie ataka, ne, čia matome su leveliais, dabar yra antras levelis, tiesiog tas antras kelias, galbūt lietuviškai reikėtų išverst antras kelias, ta prasme lygiai, kuo didesnis lygis, tuo daugiau mobų ir tuo jie stipresni, savaime suprantama. Tai jo, Robloxas pas mane kanale patį pirmąjį kartą matote ir galbūt ateityje matysite dažniau, na, žodžiu, čia jau matysime, kaip viskas bus. Ok. Nes šitą turim nudėti. Davai, davai, davai. Opa. Žinot, man čia yra vienas keistas dalykas šitame žaidime. Mes galim šaudyti vis dėlto į priešus netgi tada, kaip mes būna mūsų sukinu jų. Tipo, labai keista, ne? Oh, boss fightas. Ok, varome iškoti bossą. Taigi, taipogi dar noriu priminti tiem, kas nematėte prieito video. Ta prasme, kas visiškai nieko nesidomėjote, ties Discord reikalais, tai žodžiu, aš turiu savo kanalą, į kurį galima užsukti, į kurį galima pabendrauti ir galbūt netgi kartas nuo karto pažaisti net su pačiu manimi arba su kitais žmonėmis. Tai jo, tame kanale galima rasti tą figą kanalų su daug žaidimų ir visa kita atskirais kanalais, yra taisyklės, yra rolis visokios nustatytos ir visa kita, taigi rekomenduoju jums susukti tenaisį, galbūt praleisime gerai laiką, galbūt pažaisime tą patį Robloxą arba kokį kitą žaidimą. Na ir tiek ties tuo Discordo serveriu, kurį galite rasti prašymę arba čia ant video viršui kažkur turėtų būti parašytas nuoroda pati linkas. Ok, taigi, šitas bossas yra kažkokis tipo neįveikiamas, nes mes jį iššaudom labai ilgai. Blemba, ta prasme, arba mes jame žiauriai mažai damage'o darom. Come on, 100 sekundžių liukom, jeigu mes jame nugalėsim per 100 sekundžių, man atrodo, mums žaidimas pasibaigs. Davai, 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 davai. Nagi, kaip šito seniuko mes nenugalim. Visi iš savo tų katanų kapoja, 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 žiūrėkite, jau beveik pasi gyvybių nėra. Leikti savo, čia su tais peidės berenkiek mes atėmėm jam gyvybių. Kažką vieną nudėjo iš mūsų. Oh shit. Na, na. Gerai, jisai mane pūlė? Ne, jisai manęs nepūlė. Jisai kažką kitą pūlė. Kodėl jisai manęs nepūlė? Ta prasme, jisai visus pūlė, bet tik jis manęs nepūlė. Einu savo. Ok. Ok. Ok, mes jį nudėsim. Tai jo, iš tiesų, kaip ir minėjau, galbūt ateity bus ir daugiau Roblox video. Viskas priklauso tik tais nuo jūsų pačių. Tai ta prasme, jums ką reikia padaryti? Parašyti komentarą, ką manote apie šitą žaidimą. Kokius šitame žaidime man minigame'us sužaisti. Ir ta prasme, palaikinti video. Nes laikai labai daug ką pasako, kuo daugiau laikų tam tikrame video ir kuo daugiau peržiūrų susirinka, tai tipo rodo kažkokį tai dalyką, kad jūs domitės tų dalykų ir jums visai patinka. Taipogi dar jeigu būna komentarai geri parašyti. Jeigu blogi, tai jau reiškiasi, kad ta žaidimas tikrai ne man, arba šio nesuprantu, arba jūs nenorite jo matyti mano kanale. Ok. Čia labai lengvai pašokame. Taipogi dar biškiai suškimės, tai biškiai tokius. Fuck, pralaimėjom. Garsas galit girdėti keistus. Ok, sekantis mečas, pirmas vėjus, čia viskas yra gerai labai. Zombių mažai, išžudysime jūs. Easy. Čia net, ta prasme, čia net nėra ko kol kas daryti. Kiek čia jau liko 12, ne? Tai va, čia mes visą krūvelį žodžiu čia jau išskersime. Bam, bam, bam. Kas čia What the fuck? Kodėl jisai taip šokinėja? Džemperis kažkokis yra. Ok. Štai visas pirmas vėjas nukaltas. Gerai.
Dar tik tais antras bus eina savo, bosas bus tik tais dešimtam, tai dar žiauriai toli mums iki jo yra. Ok, hybrite, kažkur kažkas tai bosą taško, bet be manęs. Kodėl taško visi be manęs bosą? Ką? Tipo, aš esu nepageidaujamas ar kaip? Štai kuris yra. Aš buvau visai kitam nepo kampe nuėjęs. Gerai, dabar mes jį turime ir Hebra jį labai smagiai taško iš visų pusių, ar ne? Taigi, diedai, tau nieko čia nepaeis, dabar mes šitą turime milžiną nukalti. Gyvybės jam žiūri greičiau eina negu praeitą kartą, mes turim geresnius ginklus, tai daug ką pasako, mano kolegos irgi, man atrodo, turi geresnius ginklus. Nežiūrėkit, ta prasme, dar net 100 sekundžių, ne? Dar daugiau negu 120 sekundžių, jisai kiek turi gyvybių, what the fuck? Čia žiauriai geresni žaidėjai su jie, ta prasme, aukštesnio lygio ir su geresniais ginklais. Tuo čia jo nebus. Arba mūsų tiesiog didesnis kiekis yra negu praeitą kartą. Nes praeitą kartą tai buvo fail didelis. Okei. Štai ir nėra. Bam. Super. Levelis 12. Okei. Taigi 12 levelis, 12 vėjus. Skamba visai nieko. Mums reikėtų šito šautuvo galbūt ten jau nusipirkti, bet mes dar jo negalime kol kas nusipirkti. Ir palaukit. Nu ir gerai. Negalime, tai negalime, mes jį nusipirksime vėliau, kada galėsime. Kur baubai visi šitie dingę? Štai ten. Einam ir mes čia. Einam prie Hebras pridėlę. Okei, mes jau šitas ginklas įvyra inventoriui pas mus. Mes šitą ginklą esame nusidėję. Pagaliau mes jį gavome. Tai, ko aš norėjau. Tai mes turime dabar galingesnį ginklą. Dabar viskas žymiai geriau. Jis mes galime nusidėti tokią kataną. Ta prasme, tokį knaifą. Kodėl mums jisai neužsidėjo? Aš paspaudžiau, kad jisai užsidėtų. What? Nebesuprantu, kas čia vyksta. Žodžiu, ta prasme, man atrodo dabar 20 levely irgi bus bosas, bet turėtų būti dar stipresnis, nes kiek tipo domėjausi šitų minigame, tai šitame minigame kas 10 lygių yra bosas. Žiūrėkit, iš vieno kito tiesiog. Nu gerai, šitas stambesnis. Ir kada aš nusitaikau, ta prasme, mano sumažėja tas matomumas, pelytės, ginklo pačio, šautuvo, tai tada iš vieno kito tuos paprastus nudedu zombius. Žiauriai cool. Okei. Mes čia su Hebrantu laukiame. Čionais atsispawnina šitie zombiai ir mes jus taškome. Ta prasme, čia easy XP gavimas ir easy kapojimas pačių mobų. Žiūrėkit, wow, netgi 15 lygis jau. Jie nieko negali padaryti. Mes čia dviese tiesiog jos visus iškaposim. Tiesiog, ta prasme, sausai gauna šitas dar sniego kažkokiu žmogus pys nėra jo, šito irgi nėra. Bet žiūrėkit, tuoj bus ir tas 20 ir tikriausiai mes vėl kaposimės prieš bosą. Chebryte, nėra jūsų, haha. Gerai, padedam šitam čiveliui. Nes šitas žiūri jam sniego žmogus yra sunkiai įveikiamas. Bam, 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 bam. Va, viskas yra gerai, viskas yra gerai. Kur čia šitie bėgioja prie manęs visokie padarai šitie nelemti zombiai? Okei, nėra. Išvalyti viskas, jau 19. Žiūrėkit, šitą išvalome ir tada bus bosas. Po šito eina savo. Ar pala, dar 20 bus kažkiek tai zombių ir tie paskiau zombiai. Kada bus visi iškapoti, tada atsiras bosas. Tai įdomu, kas ten bus per bosas, nes kuo toliau, tuo stipresni ir turėtų bosai pasikeisti išvaizdą jų. Žodžiu, mes turim molotovo kokteilį. Okei. Blemba, galvojau ir aš sprogau. Šeims. Ką mes dar turim? Dar tokią granatą turim. Jam damage net nepadarė, ką? Va, štai šitai. 16 lygis. Nice, neblogai. Gavom kažkokią tai žvaigždutę, nuo kurias mes pradėjom žibėti visi. Bet nieko, žvaigždutė yra gerai. Gavom dar granatą. Viskas super. Mes esam pasiruošę jau su bosu kapotis. Ne, kiek čia liko dar 17 liko enemy.
enemy teliko 17, kuriuos mes turėtume lengvai ištaškyti. Mano kolega stovi ir žiūri į taikinius, aš pažiūrėsiu čia ir nieko nesimato. Tenais vyksta kažkoks tai veiksmas. Ok, ten kur vyksta veiksmas, ten ir aš ateinu. Ir kaip aš ateinu, tenais jau aišku veiksmo nebėra. Oh, so sad. Žiūrėkit, liko 3 enemy. Uhuhu. Tai bus 20 ir paskui bosas. Vienas. Ar iš karto bosas dabar bus? Ne, dar mums reikia šiam 6 iškapoti zombius. Ok. Šiam 6 zombi nėra jau tiek ir daug. Čia kai mūsų yra kiek čia žaidėjau. 3, 5, 6, 7 žaidėjai, tai ta prasme beveik po kokius gaunasi 9 priešus, na, po 10 apalinkime, taip tarkim galim. Tai čia easy iškapoti visus. Siuo, tak nada. Ok, kiek liko? 49. Tai iš tenais iš viršaus labai daug pareina. Ir lenda vis dar iš pažemį. Galėtų visi iš karto tie mobai išlysti, ta prasme būtų tokia didelė krūva ir... Bet gal tada būtų truputėlį per sunku, nes čia tokia gerulė krūva yra. Ok. Reikia svarbiausia tiktais nemirti. Tiktais svarbiausia nemirti. Štai šitaip, bam. Gerai. Čia daug hebros, ne? Jau nebėra. 18. 18 mes dar nužudome. Ir davai su bossu kaposimės. Aš žiauriai noriu su bossu. Tu prasme, aš vienintelis dalykas, ko laukiu, nes aš niekada neišbuvau 20 šitam vėjui. Ir nu, ta prasme, iki bosso pačio, tai dabar būtų labai tas pats įdomu pasižiūrėti, kas tai bus per bossas. Nes prieš tai buvo mano ginklai labai lygiai, o dabar aš turiu patrupėti vis geresnius ir geresnius ginklus ir viskas žiauriai cool. Ainasi. Jam ir atrodo gal gyvybių biškai daugiau negu tam pirmam buvo. Ir iš čia spėjo vėl, kas čia per žalį iškilo. Ar čia man pasivaideno? Vo, čia kaip per Minecraft'ą creeperis atrodo. Jo, čia žiauriai panašu į šitą creeperį, bet jis tai kažkoks susislaiminės creeperis. Tipo, kas būtų, jeigu creeperis su slaimu pasidarytų vaiką? Va, matote, rezultatas. Totalus. Ok. Čia jisai mėtė tas granatas, ar čia mes mėtam tas granatas? Aš nebeįsivaizduoju. Gerai, bet su šitu vyruku tikrai yra sunkiau susidoroti, negu su prieš tai buvusiais, kuris aš į žemę lindu. What the fuck? What the fuck, aš jį pas jį per spelą yra. Tai, ok. Davai. Come on. Žodžiu, aš miriau. Na tai tiek aš manau ir bus šiam video. Ta prasme, tai buvo pats pirmas Roblox video. Aš nežinau, kaip jūs šitą žaidimą priimsite. Bet aš jį padariu vien dėl to, nes aš buvau kažkada tai prižadėjęs padaryti streamą, bet, na, nepaisant to, aš padariu video. Tai, žodžiu. Ką aš sakau, ką aš prisižadu, tai aš padarau vienai arba kitaip. Tai jeigu jums patiko, rašykite komentarus, jeigu jūs norite daugiau tokių video, like, share ir taipogi parašykit, kad norim. Iki!